saulė, šiluma, ramuma, nelenda į akis musės nei uodai, pasaka tokia žada sinoptikai. Naktis bus giedra ir sausa, vėjas silpnas, oro temperatūra nuo 6 iki 11, pajūryje apie 13 laipsnių. Rytoj dieną glamonės saulės spinduliai, jokių kritulių, kol kas vėsins šiaurinių krypčių vėjas. Numatoma 20-25 laipsniai. Šeštadienį, sekmadienį vis šiltesnės naktys. Vėjas silpnas, įdienojus nuo 20 iki 26 laipsnių. Sausi, saulėti orai tęsis kitos savaitės pradžioje. Vėliau debesys ims tvenktis ir palis pajūryje.